Udo ir Dra niekaip nesusikalba. Kartą uodas Udo skrido nežinia kur. Uodai niekada nežino, kur skrenda. Jiems tik skristi, o kur nesvarbu. Jiems ir nutūpti nesvarbu ant ko. Uodai labai draugiški, todėl skrenda bet kur ir tupia ant bet ko. Bet skrisdamas Udo labai pavargo, dairosi, kur čia jam pailsėti. Kaip tik pro šalį ėjo dramblys Dra. Drambliai irgi vaikšto kur nori, niekas jiems kelio nerodo. Udo atsitupė drambliui Dra ant kaktos pailsėti ir ilsisi, o dramblys toliau eina su Udo ant kaktos. Na ir karšta šiandien, sako Udo, sėdėdamas Dra ant kaktos. Dramblys tik apsidairė, bet nieko nepamatė ir eina toliau. Greičiau tą saulę nusileistų, vėl sako Uodas. Dramblys Dra dar kartą apsidairė, bet vėl nieko nepamatė. Noriu gerti, sako Uodas Udo. Kas čia kalba, pagalvojo dramblys Dra. Nieko nematau. Gal čia aš kalbu? Ir valgyti noriu, vėl sako Udo. Dramblys Dra net atsisėdo iš nustebimo. Ir aš noriu gerti. Ir valgyti, subaubė dramblys Dra. Dabar jau Uodas nustebo ir išsigando. Dairosi, kas čia kalba. Ir nieko nemato. Ir maudytis noriu, baubė Dra. Kas čia kalba? Aš nieko nematau, klausė išsigandęs Udo. Kas čia kalba? Aš nieko nematau, klausė išsigandęs Dra. Uodas sėdi drambliui ant kaktos ir dramblio nemato. Dramblys nešasi uodą ant kaktos ir uodo nemato. Ir abiems baisu, kad kažkas nematomas kalba. Dramblys Dra vėl ėmė eiti ir po kiek laiko įžengė į džiungles. Dairosi uodas Udo ir nieko nesupranta. Atsitupė pailsėti vidury lauko, o atsidūrė tankiame miške. Nieko nesuprantu, sako Udo. Nieko nesuprantu, sako Dra. Abu vėl girdi, kaip kažkas kalba. Atsitupiau pailsėti ir aplinkui miškas išaugo, stebisi Udo. Išėjau pasivaikščioti ir kažkokie balsai man girdisi, stebisi Dra. Geriau jau skrisiu toliau, sako Udo. Geriau jau eisiu toliau, sako Dra. Ir Uodas Udo pakilo drambliui nuo kaktos. Džiunglės tankios, kelis kartus pasiklydo, bet rado kelią. Skrido bet kur, nes uodai nežino, kur skrenda. Dramblys Dra papurtė galvą. Ar kas nors čia kalbėjo, ar tik pasirodė? Ir Dra ėjo toliau, kaip eina visi drambliai. Tik antilopė Gnu viską matė. Matei, kas ten buvo, tarė ji pro šalį skrendančiam paukščiukui. Jei būsi per didelis, nematysi mažų. Girdėsi tik balsus. O jei būsi per mažas, didelis tave nusineši mišką. Žinau, atsakė paukščiukas, bet mes nei dideli, nei maži. Mes tokie, kokie turim būti. Ir paukščiukas nuskrydo. O antilopė Gnu nuėjo, kaip eina visos antilopės.